Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Edgarai, jūsų komentaras per rungtynės. Ir džiaugtis, ir verkti norisi tokiu rungtyniu. Pirma pusė labai blogai, kažkokia apatija, visiškai daug negatyvo aikštelį, aikštelės, daug susikoncentravimo į save, o ne į komandą. Kaip jūs sakiau, per ilgą pertrauką televiziją, turėtume susikoncentruoti į komandinės problemas daugiau, o ne individualias. Ir kreipti dėmesį labiau būtent į komandinius dalykus, nes, žinot, klaida gynybo ir treneris užpyko ir neįmetė, pažangą padarė, pakeitė, nežaidė, dar kažkas. Daug tokio negatyvo savo ir prisimtų asmeniškai, tai žinau, pakalbėjom per ilgą pertrauką, kad gali būti nesisiekti, bet mes negalim prarasti agresyvumą ir ypač pavienio sustoti kažkokį, žiūrėti vieni į kitus. Nu, aiškiai parodėm šiemet, kad galim žaisti tą krepšinį agresyviai ir turim tų žaidėjų, kurie gali tiek nuo tritaškio, tiek nuo vidaus sužaisti. Tai, aišku, akcentas ir buvo, kad nesvarbu, kas mes turim išlikti agresyvus ir jeigu nesiseka ten toj gynyboj polime nepamesti savęs ir būti agresyviems, ar kažkiek tais geriau dalintis kamuliu, kas vėlgi kažkiek galbūt ir patiko geriau atrodo. Nuo pat rungtynių pradžios susidūrėt su problemom gynyboj, kiek tai išmušė iš vėžio ir kas neveikė? Su pirma, manau, kad mes laimėjom dvi rungtynės čia namuose. Ir sakykim, viena iš priežasčių, galbūt ne pati didžiausia, bet viena iš tokių tikrai didelių, kad mes pagalvom, kad gali būti čia biškai lengviau žaidžiant namuose ir atvažiuoja Alba, kaip ir komanda, nedidelis vardas lyginant su to, ko mes žaidėm prieš tai. Ir kažkoks atsipalaidavimas geriausiai jautėsi koncentracijoj, daug lengvų taškų už kiekvieną tokį nukirtimą, kažkokį pasukčiavimą gynyboje, pasilsėjimą mus nubaudė labai stipriai Alba ir tikrai komandiškai žaidė labai gražiai mus baudė už kiekvieną. Nu, ir pamokų tikrai labai daug davė, tai vienas priežasčių tikrai yra šita, kad galimai galėjome ir po dviejų pergalių būtent namuose neįvertinti varžovų, kas tikiuosi bus tikrai labai gera pamoka ir nesvarbu, kas atvažiuoja, mes turim maksimaliai visą dažį. Labai galinga rutinė pabaiga yra emocinga. Ar galima sakyti, kad Žalgiris tą pabaigą laimėjo ne taktiškai, bet būtent ant emocijų rutinė? Ne taktinė prasme emocijų rutinė. Kaip aš sėdėjau ir galvojau, atsisėdęs, kad atėjęs žiūrovas šiandieną, žiūrėdamas du pirmus kėlinius, tikriausiai buvo tokių, kurie jau kalbėjo apie išėjimą anksčiau laiko, nes čia buvo visiškai kažkokia, sakau, apatija ir nepriimtina to žaidimas, čia nėra Žalgiris, koks mes norim, kad būtų, kokie visi čia kalba iš mūsų komandos, kad mes kovojam ir panašiai, tai sakykime, tie žiūrovai su kantrybė šiandieną parodė, kokie yra geri ir mūsų nešė, kaip mes parmušimės. Kiek ir to per psichologiją tas galbūt per geras pagalvojimas apie save rungtynių pradžioj? Čia yra pats blogiausias dalykas, koks ir tai gali būti aplamai sportininkui, bet kokioj sporto šakoje, arba aplamai kažkokioj veikloj, ką tu išsiemi ir kaip tyčia, jeigu tu pagalvosi, kad tą dieną bus kažkas tais lengviau, tai nu, yra nedaunotina ir paprasčiausiai nubaus tave. Tai... Susidarė įspūdis, kad pradžiai Alba savo greičiu, šiek tiek nustebino, kas įspūdis teisingas? Taip, bet čia, manau, irgi dalis to tume tokių koncentracijos klaidų, sakau, nu, paprasti dalykai, nu, jokingi, nu, tai yra dalis žaidimo, tai, bet, nu, negali būti ypač prištojo komanda, ne, kur praeida gerai, dar mes jam duodam lengviau pasijusti, tai apibėgo tikrai, ir bet kitus kartus tikrai koncentracijos trūkumas leido jiems paprasčiausiai nubėgti, prakirsti, čia... Mūsų klaido čia trenerių, kaip pasakyti, štabas irgi nepasakys, nepadarys iš jas aikštelį. Čia mes turim prisimti kartais irgi sakyti. Kinas Evansas ketvirtam kelny susmegė 4 tritaškius ir komanda sugrįžo rungtynės, žinant, kad per pirmosius 3 kelnius jis kažkiek tylėjo. Kiek reikalinga jo lyderystė, norint komandai laimėti? Iš mūsų pusės, iš rūbinės, tai visišką pasitikėjimas Kinanu ir netgi raginam, kad imtųsi jis daugiau, nu, jisai jau yra įrodęs ne kartą, kad gali. Ir mes norim iš jo to, kad jisai vat, būtent užkurtų tą polimą. Sakau,
kaltinti jį už pirmą pusę tikrai nesiverstų liežuvis, nes mes visi atrodėm labai prastai ir apatiškai ir daug klaidų ir panašiai. Čia jau kažkoks komandinis kaip virusas išsiplėtė po visą mūsų rūbinę. Tai antroji pusė, nu, sužaidė tikrai kaip lyderis ir užkūrė motorą, tie tritaškai veniškai mums padėjo ir galų galę, manau, vienas iš kertinių momentų, kur mums buvo pergalė. Treneris per minutės pertraukėlę pirmoji pusė jums asmeniškai sakė, kad neturi jūsų rungtynėse, tačiau pabaigoje suvertėt svarbius taškus. Kiek galbūt piktas buvo ant savęs asmeniškai ir kiek tai padėjo atsitiesti? Aš nesutikčiau su to, ką jisai pasakė, bet, žinot, čia yra nesmė. Mes per rungtynės tiek daug visko vieni kitiem prisakom, kad 40 minučių rungtynės, nu aš iš savo irgi kažkokios patirties tą žinau, kad du keliniai, ne, kitą kartą, žiūrėkit, dar ir paskutinę taką gali nulengti rungtynės, tai taip sutinku, ne, visi pažįstu, kad ir aš negerai sužaidžiau pirmoji pusėje ir komandos draugai dar irgi daug klaidų, tai yra to dalis. Šiandieną džiaugiamės, kad pavyko viską apsukti antroje pusėje. Po tokių sudėtingų rungtynių už 48 laukia mačias Vilniuje, kaip atsistatyti, kaip pasiruoštam mačiui? Rytoj atstatomoji tokį treniruotę, daugiau analizės video, ne, kažkokie akcentai sudėdami maži prieš rungtynės. Ir, nu ką, ne pirmas kartas, nu, esam jau patyrę tai ir galvoju, kad laukia rimtas varžovas, kuris yra dabar geroj nuotaikoj po paskutinių rungtynių, parodė savo, ne, tokį veidą visai kitą, kur iki šiol ten kažkiek nebuvo, ne, tai važiuosim ir lauksim tikrai rimtų rungtynių ir ką, žiūrovom turėtų patikti. Rungtynių pabaigoje pats ėmėsi ant savęs, čia buvo toks trenerio nurodymas ar pats jautėjai, kad turi karštą ranką? Nežinau, jaučiausi gerai, prieš tai mečiau dar kažkiek, norėjau to kamulio savo rankose, gerai, kad komandos draugai irgi pamatė mano tas degančias akis. Ir ne, jutau, kad čia turiu teisę ir metęs tos kelis, ne, galų gali ir pramesti. Toks jau būna momentas, kai kelis įmeti, tai gali sau leisti ir parizikuoti, tai ta rizika pasiteisino visiškai šimtą. Ką tokie sugrįžimai pasako apie komandą? Pasako, nu taip, kad turime charakterį, didžiulį, bet tuo pačiu parodo, kaip mes galime žaisti, ne, kaip turime žaisti nuo pat pradžių, tai charakteris gerai, vieningumas, visą kitą, nu, mes jau ne pirmą kartą nešiemet parodom, bet turim išmoktas pamokas ir kažkada sužaisti tas solidžias, kokias 35 minutės. Nežinau, ar kolegos klausė, kiek buvo smagu stebėti tą areną, kai, tarkim, antram kelinį tikrai tokie pritilus buvo ir, na, matyt, kaip jinai užsikūrė ir kaip viskas vyko jau ketvirtam kelinį. Sakiau, nu, mes nenusipelnom pirmoje pusėje visiškai palaikymo ir nenusipelnom tas soldauto, kuris šiandien buvo, bet vis tik antroje pusėje pakeitėm savo veidą ir fanai šiandieną, ačiū jiems už kantrybę ir jam, sakau, mus irgi prikėlė špėlėmus. C-Bet, lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.